pradėsime mūsų kriminalo apžvalgą nuo tikrai kraupios istorijos Panevėžyje. Šiandien Panevėžyje, taip Antanai, pašarvuota... Panevėžio rajone pašarvuota 6 vaikų mama, kuri pakėlė prieš save. Jau nebe pašarvuota, šiandien jau ją palaidojo, vakar jinai buvo pašarvuota, o šiandien jau ją palaidojo. Ir tada, Antanai, papasakokite, kas yra įvyko, kas atsitiko, kad mama paliko 6 vaikus, kurių vyriausiam tik tai vyriausiam mergaitį 15 metų. Taip, vyriausiai mergaitai 15 metų, o mažiausiam vienam berniukui 3 metai, mergaitai 2 metai. Tai iš esmės teko bendrauti su močiute tų vaikų. Tai iš esmės gan atvirai, jie labai sunerimę pergyvena. Iš esmės visas veiksmas vyko Katinų miestelis ar Katinų gyvenvietė. Ir jinai, žodžiu, su tais vaikais, nežinau, prieš istorijas, nes, nu, suprantat, sunku su žmonėm kalbėti, ten kalbė, ašaros byra, po to toks giminaitis irgi skambino, kalbėjau su juo, nu, ten vaikų teisė, sako, tyčios iš mūsų atvežė vaikus, juokėsi, sako, linksma tom specialistėm, sako, po to pasisako, nu, vaikai, atsisveikinkit, su mama važiuojam, žodžiu, vat, nu, ta prasme... Sumirusia mama, taip? Taip, ta prasme, aukščiausia cinizmo viršūnė iš tarnybų ir buvo vakar paprašiau aktyvių panevėžiečių, kad nuvyktų, pasikalbėtų, tai žodžiu pavyko, aš ir pats kalbėjau su tą močiutę, tai jinai buvo gavus socialinį būstą, nežinau, kodėl tas, nu kaip sakė, tas būstas socialinis tikrai buvo tragiškos kokybės ir jai nurodė vaikų teisų specialistai persikelti gyventi į Katinų globos namus. Dabar šiaip va kiek jau žmonės tokį, pradėjom tokį praktiškai atvirą kovą su vaikų teisų tarnyba, bet mes ginam tėvus nuo vaikų teisų, nes matom, kad yra piknaudžiauja tarnybos, neaišku, kokiais tikslais. Ir iš esmės, jai buvo nurodyta persikelti į tą Katinų tos globos namus, jinai ten gyveno su visais tais 6 vaikais, ten sakė vietos irgi mažai, ten tokiam kaip bendrabutį kažkokiam. Ir jai nuolatos socialinės tos darbuotojos, vaikų teisų specialistės, jai nuolatos kartoja, tu čia nesitvarkai, mes čia paimsim vaikus, tu čia to nemoki, to nesugebi, to nedarai, tai ir žodžiu pastovus priekaištai, na ir jinai buvo paminėjus jau ir kiek žinau yra jos vaizdo medžiaga, kur jinai jau pasako pati, kad aš nusižudysiu. Ir šiuo metu yra policijoje iki teisinis tyrimas ir kiek žinau šita jos telefonas su ta vaizdo medžiaga yra policijoje ir policija žinoma apie tą vaizdo medžiagą. Tai vat klausimas dabar specialiai paviešinkim, kad po to nesdings tas įrašas, suprantat, nes vis tiek mano nuomenė tai yra privedimas iki savižudybės ir jai pasakė, kad jos žodžiu tos vaikus išskirstis, iš jos paims. Išskirstis per visą Lietuvą, o dalį vaikų ten į užsienį vaikins dar kažką. Nu ir moteris net laikė palūžo ir nusprendė, kad, kaip sakant, virvė per kaklą yra sprendimas. Tai tiesiog toks, bet tai mes negalim su žiūrovais dalintis tom nuotraukom, kuriom jūs pasidalinot su manim, nes, na, grinai, apsaugant vaikus, jų privatumą. Tai, bet... Neatrodo, kad tai buvo asociali kažkokia tai šeima, ten giminaičiai patys vaikai, jie neatrodo kaip nors apleisti, suvargę ar kažkaip tai. Kaip galim, kodėl tarnybos, atsijungė dabar, ten atsijunginėja kažkodėl tai telefonas nuo Antano Kondroto telefonas nuo šito ryšio, tai mes palauksim, jisai tikiuosi vėl prisijungs, bet istorija yra iš tikrųjų tokia, kad 6 vaikų mama juos dabar tikrai paliko. Jinai buvo gazdama, žiūrėkit, man tai yra, šitas dalykas yra keistas, po kažkiek tai mes jau turime tokių baudžiamųjų bylų, kurios baigėsi jau kompensacijom, pavyzdžiui, Geležiūnienės byla, va, grįžo Antanas, aš jau mėginau užkalbėti dantį, kol grįžo. Matot, labai didelė koncentracija žmonių, aš sakau, čia Domeikavos tas mikrorajonas šiuo metu jis verda, konkuliuoja, tai tiesiog su interneto ryšiu, nu gal tikiuosi viskas bus gerai.
Tai va, tai pateskit klausimą. Klausimas yra toksai, kodėl tarnybos apskritai prieš kibo prie to šeimos? Kas ten buvo negerai? Kol kas šitų detalių nežinom, tikrai aš irgi kaip prašiau žmonių nuvažiuoti, nes pats negalėjau nei tas laidotuvės nuvažiuoti šiandien, nes riaušių byla. Vakar irgi panevėžiečiai nuvažiavo, tai sakė, tikrai normalūs žmonės, nu aš kaip taip liaudiškai pasakysiu, tos vėlionės, kaip veidas nepragertas, nu taip kažkaip tai neaišku, sunku pasakyti, nežinom tikriųjų priežasčių, aš manau daugiau pabendravus su artimaisiais išaiškės daugiau tų detalių. Kas buvo, kaip kodėl ir kodėl jinai priėmė tokį sprendimą. Bet tai iš principinis dalykas, jeigu tarnybos pradeda, kaip tam vadinama, tą pagalbą šeimai. Atvejo vadyba. Atvejo vadyba. Ir ta atvejo vadyba priveda žmogų prie savižudybės. Tai kaip mes galim šitą vertinti apskritai tą situaciją, kas bebūtų su ta mama. Jinai gali būti girtuoklė, bet kas, bet jau valstybė rūpinosi ta šeima. Tai kaip galima prižiūrimą šeimą, šitaip sužalo, čia yra trauma vaikams tiem šešiems, tai visam gyvenimui. Nu tai šeši našlaičiai Lietuvoje dabar, taip. Nauji. Tai kaip reikia suprasti tai šitą, Antanai, jūs dabar labai intensyviai, čia ne pirmas atvejis, kada jūs domitės va tais vaikų atėmimais, buvo skambi Vilčinskų byla, aš dar paklausiu, kaip ten dabar sekasi, bet vat, iš principo, jūs supratot, jūs su kuo nors dar be močiutės bendravot, ką jie sako, ką tie žmonės sako, kodėl jie kreipėsi į jūs? Tie žmonės bendraudami dar su ta vėlionė sakė, kad jau jinai tada jau patirdavo labai stiprų psichologinį spaudimą, buvo iš čia net atvirai tyčiojamasi, būtent vat, ir kaltinami būtent tie specialistai, tie kur dirbo socialiniai darbuotojai, ten kur jį gyveno tam tose globos namuose. Tai jau jie senai kalbėjo apie tai, bet vat faktas, kad jau kai įvyko šitas incidentas, tai iš esmės, tai mes apie šitą, aš sužinau, man parašė irgi vienas iš mano žiūrovų, kai mes paviešinome Jonavos istoriją, nes Jonavo irgi čia dabar tu vaikų atiminėjimo atveju yra daugybė, čia mes galėtume padaryti 5 valandų laidą, kiek aš jau turiu informacijos, kur ir kodėl tai vyksta, ir kišo ausis įvaikinimo užsienyje, ir greičiausiai dideli pinigai už to viso kišo. Tai gal persistengė specialistai, stengdamiesi palaužti tą mamą ir nupaėmė žmogus ir neatlaikė ir viskas. Mano nuomonė, tai turėtų būti patraukti baudžiamojant dabar atsakomybę, nes yra registracinis baudžiamam kodeksą dėl privedimo iki savižudybės. Antanai, dabar jau tada iš principo, kodėl jūs ėmėtės va šitos temos? Jinai tai buvo, jinai vis tokia buvo laikotarpis, kada tiesiog žmonės nustojo kreiptis, buvo laikotarpis, kada, va čia mes neseniai turėjom atvejį, kada Evelina Geležiūnienė, normali šeima, neteko, buvo atimtas sūnus, jisai metus pralaikytas, neleidžiant mamai susitikti, dabar tai mamai yra priteista kompensacija ir vaikui priteista tokia menkavertė kompensacija iš tikrųjų, bet Evelina bent jau džiaugiasi, kad principinė pergalė yra prieš šitas tarnybas. Ir lygtai buvo pritilę, lygtai buvo nuleidę šiek tiek garą su tais atiminėjimais ir savivaliavimu. Čia dabar jūs matote kažkokią tai bangą kylančią ar kaip? Aš negaliu pasakyti tiksliai, ar tai nevyko, ar, bet tik žmonės buvo gal palūžę psichologiškai ir gal tas Vilčinskų atvejis vėl parodė visuomeniai, kad nu, yra kas kelia tas problemas, nes būna žmonės kartais palūžta iš nevilties ir nueina į tylą. Tai tų atvejų nu, buvo tas Jorūnės ta istorija, kur mes grinai vat, atvažiavom Kauno rajone, ne Veronyse ir neleidom atimti vaikų teisės, mane pamatė ir iš karto tik pamatė vienas kitam, sako, tai kviečiam policiją, aš tik labą dieną suspėjau pasakyti, ar labas rytas. Supranta, tai faktas, kad gal žmonės tik tai tylėjo, gal to problema jinai buvo visada. Nes nemanau, kad tos tarnybos čia ne vakar jie pradėjo veikti, jau čia tų atvejų ir Kručinskų ta istorija jau prieš kelis metus. Ir ta istorija, kurią jūs paminėjot,
Tai čia jų daug, tik tai gal žmonės vėl pradrasėjo, gal kažkaip tai, nu, jau valdžios, kai sakau, struktūra, jinai pūva per visas siūles ir pūliai veržiasi. Nu, tai žmonės irgi tą mato ir pradrasėjo, nebijo kreiptis. Tai gal ir jūs kreipsis ir aš noriu visus žmonės paraginti netilėti ir kreiptis, va, ir į OPTV, ir mane gali kreiptis, ir yra daug žmonių, kurie gali padėti. Nes, matot, yra kitas dalykas. Tie, kur gelbėkit vaikus, tai jie tų vaikų negelbėja, tik tai pinigus degalinėse centus renka. O iš tikro tai yra momentas toks, kad jie patys kontroliuoja tuos įvairiausius namus ir, pavyzdžiui, Stop Vilniaus, ten kaimas vaikai kažkokia yra organizacija, nu tai ten milžiniški kiekiai eksportuojamų vaikų į užsienį, tai jie turėtų tą paaiškinti. Ir tarnybų kažkoks toks interesas, kodėl iš normalių žmonių reikia atimti vaikus, aš paaiškinti negaliu. Ir tai masinis reiškinys pagal mano turimą informacijos kiekį. Dabar papasakokite, kas darosi, ar jūs nors kiek esate informuotas, kas darosi su Vilčinskais, nes aš kaip suprantu, Vilčinskams yra uždrausta su jumis bendrauti pagal tą visą bylą jų bėgimo ten. Kaip dabar ten viskas yra ir ar jie nubausti, ar jie paleisti iš kalėjimo? Vėl pastrigo Antanas, pačiu įdomiausiu metu. O kaip jūs vertinat va tokius dalykus? Nu, žinoma, nežinau aš aplinkybių, tai vertinti yra sunku, bet manau, kad vaiko teisių tarnybos tikrai čia tam tikra kaltė yra, nes jeigu jau buvo paskirta atvejo vadyba ir tada šeima stebima ir išeina motina pati iš gyvenimo. Tai arba buvo kažkokis psichologinis didžiulis spaudimas motinai, ar kokį gal materialinis skurdas, aš negaliu pasakyti, kur matė, kad sunku vaikus išlaikyti, bet kažkokia priežastie žmogus iš to pasaulio neišeina ir turi būti labai rimta priežastis. Tai... Bet žiūrėkit, ar skurdas gali būti priežastim atimti vaikus? Mūsų valstybė pakankamai turtinga, nu, padėti daugiavaikiam šeimom.